Labas rytas! Kol dalis Lietuvos mini išgalvotą tikro draugo dieną, mes palydime rudenį ir sutinkame besibeldžiančią žiemą. Tačiau laidą Universitetai LT pradėsime tikrai ne nuo orų prognozės, kuri dėja gali būti ne itin džiuginanti, o nuo tradicijų ir studentiškų bei akademinių naujienų. Vos už keletą minučių matysite akimirkas iš antrosios studentiškos savaitės renginių – Klaipėdos universiteto laivo mintis krikštynų ceremonija ir galėsite užsikrėsti žiemiškų gerumų vienoje iš gerumo akcijų. Klaipėdos universiteto pedagogikos fakultete vyko knygos pristatymas. Jame pristatyta monografija atskleidžianti mokinių teisės. Reporterė Neringa domėjosi, kokios yra mokinių teisės ir kokiais atvejais jos yra ribojamos. Vienos iš knygos mokinių lygios galimybės ir jų ribojimas bendrojo ugdymo mokykloje autorių, profesorės Ilonos Klanienės teigimu, mintis parašyti šią monografiją atsirado ne be reikalo. Pačios knygos idėja, tai aišku, brendo labai ilgus metus, tai 2006 mes kaip katedra socialinės pedagogikos organizavom tarptautinę konferenciją apie vaikų socialinę atskirtį. Ir jau tada iš tikrųjų mes labai domėtis pradėjom šitą problemą ir į šitą konferenciją atvyko iš Bergeno vienas iš tokių tyrinėtojų ir Olviaus patyčių programos vykdytojų Andrė Baraldnes. Ir buvo jo idėja, kad vis tik ta patyčių problema yra labai aktuali Klaipėdos mieste apskritai Lietuvoje ir iš tikrųjų, kad įgyvendint tokią pat programą Klaipėdoje. Autorė teigia, kad mokyklose yra ypač aktualios patyčių problemos, tad su Švietimo ir mokslo ministerijos pagalba buvo pradėtas tyrimas, atskleidžiantis vaikų bei suaugusiųjų diskriminacijos atvejus. Knygos bendraautorė Liudmila Rupšienė sako, kad tyrimas buvo sudarytas iš 2 dalių. Pirmoji vyko 2009-aisiais, kuomet apklausa rengta visoje Lietuvoje. Joje dalyvavo per 200 mokyklų. Pasak autorės, norėta paliesti kuo daugiau įvairių situacijų. O antroji dalis vyko kelis metus, tai buvo toks kokybinis tyrimas, iš tikrųjų tame tyrime dalyvavo 11 vaikų, kurios mums rekomendavo mokyklų socialiniai pedagogai ir tuos vaikus jie apibūdino kaip tokius, kurie yra labai diskriminuojami mokykloje, iš kurių tyčiojamasi, kurie yra žeminami. Kitais žodžiais tariant, mes galime sakyti, kad iš tikrųjų yra jų lygios galimybės mokykloje yra gerokai pažeistos dėl visų minėtų mano dalykų. Ir su tais vaikais jau buvo individualiai kalbamasi nemažai, buvo įmami interviu ir gilinamasi į vairiausius jų išgyvenimus. Trečioji knygos autorė docentė Gražina Šmitienė teigia, kad tyrimo metu buvo išsiaiškinta, jog vaikų galimybių ribojimo pajauta labai skiriasi nuo suaugusiųjų. Nes vis tik atsiskleidžia, jog tai, kaip skirtingų amžių grupės vaikai tai jaučia, skirtingų socialinių sluoksnių vaikai jaučia, yra, statistiškai vertingi ir reikšmingi skirtumai. Vaikų teisių mokykloje tema, pasak monografijos autorių, bus tęsiama tolimesniuose jų tyrimuose. O pati monografija stebina aktualumu, pristatymo metu jis sudomino įvairaus amžiaus žmonės. Kasmet Kauno kolegijos medicinos fakulteto farmakotechnikos katedros studentai kartu su socialiniais partneriais, darbdaviais bei absolventais mini vaistininko padėjėjo farmakotechniko dieną. Kuo svarbus vaistininko padėjėjas ir kaip šiemet buvo minima ši diena, reportaže. Žinia, kad vaistininko padėjėjas yra toks ypatingas, svarbus ir reikalingas farmacijos specialistas Lietuvoje, nueidės toliau ir toliau ir jūs visi turėsite labai puikią, gražią profesinę veiklą. Kauno kolegijos medicinos fakulteto farmakotechnikos katedroje paminėta vaistininko padėjėjo farmakotechniko profesijos diena. Renginio metu studentai parodė, jog studijų metu jie ne tik intensyviai mokosi, bet ir turi daugybę talentų, kuriuos atskleidė į šventę atvykusiems svečiams. Taip pat parengė filmukus apie vaistininko padėjėjo kintamumą praeities ir dabarties laikotarpyje, bei demonstravo šios profesijos specialisto vaidmenį ateityje. Renginyje svečiavosi socialiniai partneriai, darbdaviai, buvę ir esami farmacininkai, Kauno kolegijos absolventai, mielai pasidalinę savo asmeninę patirtimi. Nuoširdžiai pavydžiu, kad jūs mylit savo profesiją ir jūs tikrai prisidedat prie sveikatos apsaugos. Aš kaip sveikatos apsaugos ministerijos atstovė noriu padėkoti darbdaviams, būsimiems studentams. Jūs tikrai prisidėsit, kad pacientai būtų sveikesni.
Jau 5. kartą 10-12 klasių moksleiviai Vytauto didžiojo universiteto studentų atstovybės organizuojamo projekto Moksleivių pabūk studentų dėka turi galimybę savaitę išmėginti studentišką gyvenimą bei įsigilinti į norimą studijų programą. Daugiau apie šį projektą sužinosite VDU studentų atstovybės paruoštame reportaže. Praėjusią savaitę į Vytauto didžiojo universitetą iš įvairių Lietuvos mokyklų vėl sugužėjo moksleiviai, norintys sužinoti, ar baigę mokyklą planuoja rinktis tinkamą studijų programą. Moksleivius į paskaitas lydėjo jų pasirinktas specialybę studijuojantis mentoriai. Taip pat jiems buvo organizuojamos specialios veiklos, tokios kaip karaoke vakaras, ekskursija į universiteto rektoratą, protmūšis. Veiklų metu buvo stengiamasi atskleisti universiteto vertybės, principus bei struktūrą. Ar jums patiko pabuvoti VDU akademinės bendruomenės nariu? Taip, teko pabuvoti. Tai šią savaitę skirtumai yra tokie, jog yra laisvumas tarp mokyklos ir universiteto. Antras, kaip ir būtų punktas galbūt, tai jog vyksta įdomiau paskaitos nei pamokos ir kaip ir galbūt daugiau galima sužinoti naudingiau gyvenime nei apskritai, ta prasme, kai mokykloje moko. Tai yra daugiau perdėta viskas, o universitete labiau yra sukonkretuojama į pačią esmę ir sritį. Šis jų jubiliejiniu tapęs moksleivių projektas yra vykdomas 2 kartus per metus, pasikviečiant labiausiai motyvuotus ir aktyvius 10-12 klasių moksleivius. Registracija į sekantį projektą turėtų startuoti jau vasario mėnesį. Klaipėdos universiteto sveikatos mokslų fakulteto studentų atstovybė kartu su 3-ojo amžiaus universitetu bei humanitarinių mokslų fakulteto studentų atstovybė skelbia gerumo akciją. Pastaroji skirta paremti Klaipėdos sutrikusio vystymosi kūdikių namuose gyvenantiems vaikams. Klaipėdos universiteto sveikatos mokslų fakulteto studentų atstovybė kartu su 3-ojo amžiaus universitetu bei humanitarinių mokslų fakulteto studentų atstovybė skelbia gerumo akciją. Pastaroji skirta paremti Klaipėdos sutrikusio vystymosi kūdikių namuose gyvenančius vaikus. Pasak Klaipėdos universiteto sveikatos mokslų fakulteto studentų atstovybės pirmininkės Editos Jauniūtės, šios akcijos tikslas kasdien dalintis gerumu. Mūsų tikslas buvo dalintis gerumu ne tik artėjant gražiausių metų šventėm, bet ir padaryti paprastas dienas neeilinėmis. Edita Jauniūtė džiaugiasi, kad prie šios gerumo akcijos prisijungia daug žmonių. Taigi dalyvauja netgi 80 studentų, 40 jaunųjų studentų ir 40 studentų seniorų. Šioje akcijoje taip pat noriu labai pasidžiaugti, kad prie mūsų akcijos prisidėjo sveikatos mokslų fakulteto darbuotojai bei humanitarinių mokslų studentų atstovybė, taip pat 3-ojo amžiaus universitetas. Anot Klaipėdos universiteto sveikatos mokslų fakulteto studijų prodekanės daktarės Sonatos Mačiulskytės, vaikai yra jautriausia grupė, kuriai būtina pagalba. Mes labai džiaugiamės, fakulteto administracija labai džiaugiasi studentų tokiom iniciatyvom ir nauja prezidentė, kuri atėjus į pirmą dekanatą atėjo su tokia idėja, tai mes labai džiaugiamės to labiau, kad sveikatos mokslų fakultetas yra toks specifinis, yra socialinio darbo programa, kuri jau ruošia specialistus padėti žmonėms. Tai vaikai yra viena iš tų grupių, kuri labiausiai pažeidžiamų ir labai džiaugiamės studentų iniciatyva, kad jie atrado šitą grupę. Ir tuo labiau, kad iš tikrųjų iniciatyva, tai dar specifika tokia, kad iniciatyva atėjo ne iš socialinio darbo studentų, tai mus labai labai džiugina. Šia gerumo akcija yra siekiama suvienyti bendruomenės vienam tikslui. Aš labai džiaugiuosi, kad ši graži idėja suvienijo mūsų bendruomenės ir mes tikimės, kad šios prasmingos akcijos taps viso universiteto tradicija. Vaikams buvo aukojami nereikalingi ar nebenaudojami daiktai, o tie, kurių reikia būtent šiems vaikų namams. Mes aukojame tai, ko prašė būtent vaikų namai, mums nurodė, ko konkrečiai nori, tai spalvimo knygutės, kanceliarinės prekės, sauskelnes, tai viską, ko jie paprašė, tai yra to mes ir paaukojom jiems. Gerumo akcija truks iki gruodžio 17 dienos. Visi norintys prisidėti gali aukoti specialiai skirtose dėžėse esančiose Klaipėdos universiteto sveikatos mokslų fakulteto 3-ojo aukšto hole, 4-ame aukšte šalia dekano kabineto bei medicinos technologijų katedroje. O dabar reklama, po kurios pabūkite kartu, nes galėsite televizorių pagalba dalyvauti Klaipėdos universiteto mokslinių tyrimų laivo krikštynose ir bent trumpam grįžti į Tarptautinę studentų dienos renginių maratoną. Vakarų ekspresas. Vienintelis tikrai klaipėdietiškas.
Sveiki sugrįžę, tęsime laidą. Klaipėdos universiteto mokslinių tyrimų laivas jau visapusiškai pasirengęs mokslo kelionėms. Dar šią savaitę vyko šio laivo krikštynos, kas juose dalyvavo ir ko linkėjo šiam Klaipėdos universiteto kūdikiui reportaže. Klaipėdos universiteto mokslinių tyrimų laivas pakrikštytas vardu Mintis ir oficialiai paleistas į plačiuosius mokslo vandenis. Iškilmingoje laivo krikštynų ceremonijoje dalyvavusiai prezidentei Daliai Grybauskaitei, tai jau antrasis krikštijamas laivas šiais metais. Dar visai neseniai prezidentė dalyvavo laivo Independent sutiktuvėse. Dalia Grybauskaitė sakė, jog šis naujas mokslinių tyrimų laivas padės Lietuvai įsitvirtinti Europos jūrinių tyrimų ir inovacijų erdvėje. Labai džiaugiuosi, kad abu laivai surišti su mūsų ateitimi. Vienas su mūsų energetinė ateitimi ir laisvė, o šis su mūsų mokslu ir mokslinė ateitimi. Ir ne tik tai mokslu. Tai rodo, kad mūsų žmonės sugeba patys pastatyti tokį laivą, kad galime naudoti aukščiausias technologijas ir naujausias, kad tokį laivą vėl pasistatome savo jėgomis patys, savo lėšomis, o galėsime padėti tyrimus daryti visą Europai. Taigi tampame ir mokslinę jūrinę valstybę, ne tik jūrinę valstybę. Simboliškai laivas Mintis į mokslo vandenis išplauks jau kitąmet, Klaipėdos universitetui minint 25 metų veiklos jubiliejų. Laivas bus naudojamas moksliniams tikslams ir įvairių jūrinio sektoriaus veiklų poreikiams tenkinti, vykdyti jūrinės aplinkos monitoringą, žuvų išteklių tyrimus, reaguoti į taršos incidentus, vykdyti palaidoto cheminio ginklo rajonų taršos monitoringą ir kitą. Laivas Mintis prisidės prie jūrų ūkyje planuojamų stambių infrastruktūros projektų bei padės įgyvendinti ES jūrų politikos siekius. Švietimo ir mokslo ministro Dainiaus Pavalkio teigimu, labai svarbu, kad Klaipėdos universitetas itin vystytų ir plėtotų jūrinių mokslų kryptį. Vienintelis šansas, ko gero, išlikti Lietuvoje universitetų, Klaipėdos universiteto, jeigu jie paims aiškiai regionui reikalingą specifiką, jeigu jie taps jūrinės valstybės, jūrinių universitetų, nes socialiniai mokslai gali būti mokomiesi visur, o čia yra problematika. Krantinių projektavimas, uosto gilinimas, ekvatorijos priežiūra, vandens sauga, judėjimas, laivavedyba ir taip toliau, visa kas susijęs su šito miesto verslo specifika. Ministras pabrėžė, jog svarbu, kad laivas neatneštų nuostolių ir universitetas galėtų pats jį išlaikyti. Klaipėdos universiteto rektorius antrina ministrui ir tikina, kad ilgainiui ši investicija ne tik atsipirks, bet ir atneš finansinės naudos. Mes kol kas jį išlaikysim iš savo universiteto lėšų, bet paskui bandysim dalyvauti įvairiuose programuose, ministerijų programuose. Ir tikimės aktyvaus dalyvavimo ir kitų ministerijų žinybų, tai liečia ir aplinkos apsaugos ministerija, galbūt ir krašto apsaugos ministerija. Su šitų ministerijų pagalba, aš manau, mes išlaikysime. Vienas universitetas, aišku, mums būtų brangu, bet mes jau jį kaip projektavom, kaip tam tikrą infrastruktūrą, kuri tikrai išeina už universiteto poreikį. Jau eina į kitų ministerijų, taip sakant. Laivo vertė 33,5 milijono litų. Tai pirmoji ir vienintelė tokia daugiafunkcinė laboratorija Baltijos šalyse. Mintis padės eiti pirmin jūros mokslų srityje ir universitetui išplaukti į tarptautinius vandenis. Laivas pasitarnaus ne tik moksliniams tyrimams, bet ir studijų procesui. Praėjusioje laidoje dalinomės vaizdais ir įspūdžiais iš Tarptautinės studentų dienos renginių. Šiandien šias dalybas tęsiame ir toliau sveikiname vieni kitus. Zumba tai yra aerobikos tokia rūšis ir iš fitneso tai yra su šokiai, kardio treniruotė su Latino Amerikos elementais ir tiesiog treniruotės metu padaryti tokį vakarėlį, kad būtų linksma, išsikrauti tiek emociškai, tiek fiziškai ir taip pat su nuotaika, su šypsena, tiesiog nereikia nei galvoti, nei ką daryti, nei kaip daryti, kaip išeina. Tokia ir vyram, ir moterim, ir tonusą pakelti, ir nuotaiką pasikelti visame kame. Būtent zumbos treniruotę uostamiesčio studentai nusprendė pažymėti Tarptautinę studentų dieną ir vieną iš savo auditorijų pavertė maža netradicinė sporto sale. Norėjom, kad būtų įvairiapusiškai, kad tiek studentų įvaizdis formuotųsi, kad ne tik tai ten siejamas tik su alum ar ten su linksmybėm, bet kad žmonės tikrai nori ir sveikai gyventi, ir pasišokti, ir išsikrauti, kad ir tokioje šokio aikštelėje, pavyzdžiui, kaip ir zumba.
Studentai paneigė stereotipą, jog pastarieji moka linksmintis tik vakarėliuose. Na, o zumbos treniruotėje apsilankę studentai džiaugiasi puikia proga pajudėti ir netradiciškai pažymėti studentams skirtą dieną. Kažkaip susigalvojom ir su dviračiais atvažiavom, pasivažinėjom ir į miestą ėjom pasivaikščiojom. Būtent mūsų technologijų fakultete tai studentų atstovybė labai gerai pasirašė, studentams žaidimus padarė. Iš tikrųjų buvo smagu. Įeini, pirma paskaita, įeini tiktais į kolegiją, praveri duris, muzika groja, tokia nuotaika visos dienos iškart sukelia geresnį. Gal trūko tos informacijos, kad reikia sportinę aprangą apsiimti, o gal tai mūsų toks supratimas tai buvo, kad zumba tai yra 2 žmonių šokis. Iš tikrųjų, negalvojom, kad sportinis. Negalvojom, kad toks sportinis, nes šokis sportas prieš miegą gavosi. Studentai pasakojo, jog ši zumbos treniruotė viršijo lūkesčius ir nei vieno atėjusio nepaliko be teigiamų emocijų. Organizatoriai tikisi šį renginį paversti tradiciniu. Tarptautinės studentų dienos renginiai yra organizuojami apskritai Šiauliuose 2 kartą. Ir jau ryte linksmai žadinom miestą, dalinom šypsenas, lipdukus su Tarptautinės studentų dienos atributika ir žinoma, vaišinome miestiečius saldainiais. Na, o dabar jau įvyko didžiulė galinga šventinė eisena. Vyksta šventinis koncertas, laukiam toj valgyti kareivišką košę ir žinoma, dalinti visiems studentams studentiškas apyrankės mūsų šios savaitės atributą. Šventės būdavo labai panašios, įvairiai. Matematikai, kadangi aš matematikas, tai mes bendraudavom su savo dėstytojais neformalioje aplinkoje. Pavyzdžiui, žaisdavom įvairius loginius žaidimus, šachmatais, šaškėmis. Turėdavom tokį bendrą vakarą, kuriame programa būdavo ne tik studentų, bet ir dėstytojai. Dažniausiai vieni kitiems pateikdavom tam tikrų staigmenų. Kažkas panašaus į dabartinis proto mūšius. O galbūt galite pasakyti kokį nors palinkėjimą studentams? Palinkėjimas pagrindinis studentams būtų būti visada jauniems, originaliems ir aktyviems. Kokios emocijos užplūsta per studentų dieną? Nuostabios, studentų yra nuostabu būti. Pats geriausias turbūt gyvenimo laikas, kai esi studentas. Visą savo gyvenimą praleidi tik savo ir mokslam ir tavo gyvenimas yra tiesiog nuostabus. Kiekvieną dieną tu eini į universitetą ir viskas nors naujo tau nutinka. Ar skani košė? Labai. Ar džiaugiatės studentų diena? Taip, iš tikrųjų labai džiaugiuosi, labai linksma, nesitikėjau iš tikrųjų, kad tiek daug bus. Net ir po tai jau galvojau, Jėzau, tikrai nebus nieko, bet žiūrėkit, kiek daug. Kokia ta studentiška košė? Nu, mažai skiriasi nuo kareiviškas. Gera košė. Galbūt galite kokį nors palinkėjimą studentams pasakyti? Oi, net nežinau dabar, aišku, sėkmės mokslus, aišku, būtinai. This is actually, in Turkey we can see like that days, but in here, so a lot of people want to celebrate same days and so good these days. We are feeling so good now. Šie metai yra ypatingi tuo, kad švenčiam visą savaitę, ne vieną dieną. Tai yra ir susitikimai su įvairiais įdomiais žmonėmis, boulingo finalas, protmūšiai, studentiškas vakarėlis, įvairūs seminarai apie verslo kūrimą ir paskaita dėstytojams, žodžiu, veiklų pilna tiek universitete, tiek kolegijose. Aš kalbėsiu angliškai šiandien. Anksčiau man lietuvių kalba buvo geriau, bet dabar
it's not as good as it was. Vytauto didžiojo universitetas suteikė garbės daktaro vardą Edvardui Lukasui, ilgamečių rytų Europos ir ekonomikos apžvalgininkui, energetinio saugumo šnipinėjimo ir kitas temas nagrinėjančiam analitikui, Britų savaitraščio The Economist vyresniajam redaktoriui. Socialinių mokslų garbės daktaro vardas Edvardui Lukasui suteiktas už reikšmingą indėlį puoselėjant laisvės, demokratijos, teisingumo, solidarumo vertybės ir už Lietuvos valstybės raidos pristatymą tarptautinių įvykių kontekste. Iškilmių metu gausiai susirinkusiai universiteto bendruomeniai ir žiniasklaidai Edvardas Lukasas skaitė viešą paskaitą Lietuvos pamokos, kurioje kalbėjo apie mūsų šalies patirtis ir jų naudą tiek vakarų pasauliui, tiek jam asmeniškai. Lukaso manymu, Lietuva yra nedidelė šalis, tačiau nekartą įrodė, kad moka už save pakovoti. Baigdamas skaityti paskaitą, Lukasas pripažino, kad įdomina visos Europos politika. Tačiau Lietuva ir Kaunas, į kurį dažnai atvažiuoja, jo širdie užima ypatingą vietą. Todėl tapimas VDU garbės daktaru jį dar labiau suartina ir įpareigoja prisidėti prie bendrų tikslų. Štai ir viskas, ką mes jums buvome paruošę per šią savaitę. Tikimės, jog pusvalandis neprailgo ir buvo įdomus. Tad dar kartą eteryje susitinkame pirmadienį 9:25 per TV6, interneto platybėse pasibaksnuojam Facebook'e, o reportažus talpinam savo YouTube paskyroje ir svetainėje www.tv3play.lt. Gražaus ir draugiško savaitgalio. Susitinkame lygiai po savaitės. Iki.